Žinoti, perlink geimus, geriausiai mokyklos mokytis Andriui Palšauskiniai ir 99 tornado šeikeliai, brusgai, pajacui, gudiai ir papkai, kad palaikė mus visą sezoną. Labai ačiū. Iš pradžių ganėtinai gerai sudirbom ir gynybą, ir polime puikiai sužaidėme, bet tačiau po to tiesiog nebepataikėme savo metimų, prasileidome daug taškų iš pakrepšio. Taip pat ir tritaškių kupstas va sumetė kiek. Kažkaip neradom žaidimą, bet paskui pasidarėm su treneriu, kad gynybai reikia kažkaip kečiau pasiginti ir bėgti greitą puolimą ir pavyko viskas. Pajojom metimuką ir atradom savo žaidimą ir laimėjom. Gynybai ypač neišpildėme visko, ko prašė. Prasileidome tikrai, va. Prašė prieš kupsą dvigubinti gynybą, ten leisti saido, tačiau neišėjo, nepavyko, geresnė buvo. Šitas varžovas niekad buvom neįvykę, jo Kmalo lygai labai norėjom sutikti finale, bet jie gavo pusfinalį ir mes gavom, tai dėl trečios lošim ir labai norėjom laimėti, nes niekad nesam laimėję. Gal buvome tarp favoritų, tačiau yra kaip yra. Nežinau, nieko jau nepakeis. Serijoje prieš Perkūną sužaidėme labai prastai iš tiesų. Dabar irgi paleidome tiesiog pergalį iš rankų. Nu, moksleivių lygui gerai šiaip sulošėm antrą vietą užėmėm. Norėjom čia aukso, bet gerai ir bronzą. Tikriausiai buvome nenusiteikę, kaip sakė treneris, mes nenorėjom. Varžovai matėsi, norėjo labiau, mes nekovojom visiškai. Čia buvo rungtynės, kada jie patys turėjo žaisti. Aš buvau tik tai tas pagalbininkas, kuris galbūt patarė, kažką pakeitėm. Ir vaikai žaidė savo širdim, ką darė iš tikrųjų ir visą sezoną, ir mums labai nepasisekė vietom, ir kritom, ir klupom, bet pagaliau tas išsiviotas auksas. Gaila labai, bet ką, dabar vasarą dirbsim, stengsimės, ruošimės kitam sezonui ir sieksim po aukštesnį tikrų. Sezono pradžioje vidury visą laiką ketvirtus kėlinius blogai sužaisdavau. O dabar va, sezono pabaigoje va, prieš Perkūną pusfinalį sužaidėm paskutinį tą mačą, ketvirtą kėlinį gerai ir dabar už tai laimėjau. Svarbiausias mačas. Jie visą laiką užsivedė lošę, tai komandos su tokiu charakteriu, kur vyrai turbūt galėtų pavydėti. Tai man pats fainiausias, kaip sakant, šitoj vietoj dalykas, tai yra, kad mūsų turbūt visi nurašė šitą komandą ir visi laukė galbūt kitos komandos pergalės ir aukso, o gavusi vat, atvirkščiai, va to krepšinis ir gražus. Tai už to, kaip Feniksas iš pelenų pakilo. Kaip ir kiekvienas sezonas kažką duoda naujo, žaidėjai atsiskleidžia kažkurie daugiau, kažkurie mažiau, bet turbūt šiemet labai norėčiau išskirti turbūt Igną Galiciną iš tikrųjų, jisai labai didžiulę padarė pažangą į priekį, išdrasėjo ir tapo labai svarbus komandos žaidėjas. Ir šiaip daugiau visi labai stipriai tempėsi, tie pagrindiniai žaidėjai, jie, kaip sakė, dirbo savo darbą, jie ėjo savo to keliu ir tikrai pakilo, bet vat, iš tų, sakykime, kurie pernai vaidino mažesnį vaidmenį, tai šiemet turbūt išskirčiau Igną, turbūt, kuris tikrai labai maloniai nustebino ir kuris tikiuosi nesustos ar eis į priekį.